Sveiki žiūrovai. Šiandieną jums papasakosiu, kaip savo rankomis greitai, pigiai ir labai paprastai pasidariau GPS-inio inkaro laikiklį. Matysite ten nuosekliai, kiek kas kainavo, ko reikėjo ir taip toliau. Žiūrim, neišjungiam. Na ir dabar grįšime ties šiek tiek į priešistorę, kaip aš sakau, tam, kad jūs patikėtumėte, kodėl mano būdas yra geras. Čia yra elektrinis inkaras su pulteliu. Šitą video aš jau esu daręs, kai viską montavausi, tai rasite kanale Žvejyba FS. O esmė dabar kokia. Su šituo inkaru aš atplaukėjau 2,5 sezono ir pagrindas yra viso šito reikalo labai paprastas. Daug kas sakė, oi, netiks, oi, bus blogai, kad ant dviejų įtvirtinimo taškų, o žiūrėkit, tik ant dviejų įtvirtinimo taškų, stovi elektrinis inkaras. Ir aš pasakysiu, visi sakė, kad čia reikia trečio tvirtinimo, dar kažką. Tikrai šitam reikalui nereikia, nes visą tvirtinimą atsverdavo tiesiog paprastai inkaras. Mes jį prisikabinam, jisai sveria žemyn, į šonus laiko, žemyn taip, plaukiant, niekas čia nesikilnodavo, niekas nenugriūdavo ir taip toliau. Ir šito reikalo pagrindu aš padariau GPS-inį inkarą. Na ir dabar pradėsim pasakot apie jį. Reiks tokių detalių, va. Dviejų laikiklių. Pas mane jau jie yra primontuoti, bet jūs dabar matote kažkur kampe ekrane, kad kur įsigijau ir kas čia per laikikliai. Toliau reikės paprastos jūrinės plokštės, iš kurios išsipjausim mums reikiamą trafaretą, nu tiesiog lentelę. Reikės originalaus Hasfingo greito tvirtinimo jungties vadinamos. Na ir dabar rodau, kaip mes viską darom. Iš pradžio prisiklijuojam laikiklius, tada va turim du, šituos dar buvau pamiršęs, va šituos vadovą pritraukiam, tokius laikikliukus reikia nusipirkti va. Tada šitą visą dedam į, čia va greitas tvirtinimas, žiūrėkit, viskas užsisrakina, štai, jau mes turim niekur nepabėgą. Tada vienu varžtu, kai darysite, va, paimkite va čia va, kamputėje vieną varžtą, prisukite ir gerai užverskite. To reikia, kad šita jūsų plokštė vos taip judėtų, nes reikia tiksliai atsitaikyti, kur jūsų variklis eis į balioną. Na va, mūsų GPS-inis inkaras jau įsidedama taip. O. Ir tada, kada vienas varžtas bus atleistas, mes jį galėsim laisvai sukioti. Dabar, aišku, jau viskas priveržta, bet esmė, manau, tikrai supratot. Mes, kada atsitaikom reikiamą mums kryptį, siemam šitą GPS-inį variklį ir ką mes darom toliau. Mes jau turim tikslingą vietą, kur turi stovėti jūsų plokštė. Nusiemam plokštę, kaip sakoma. Ir dabar, aišku, susikti varžtai, bet tada pasiimam graštą, 1, 2, 3, susigrėžiam skylės ir prisisukam plokštę prie mūsų esamos plokštės, nu čia dar paaukštinimą padedam, nes man reikėjo. Viską nudažom dažais, viskas, mes turim tvirtinimą, ką čia reikia padaryti šiek tiek kitaip, negu mano buvo elektrinis inkaras. Kada buvo inkaras elektrinis tiesiog, jį atsverdavo šitoj vietoj inkaras ir mums užtekdavo, kad jisai tiesiog vatinais prikabintas. Kadangi dabar mes dedam GPS inkarą, dviejų tvirtinimo taškų jau neužtenka. Mums reikia padaryti dar tvirtinimą va šitą va tiesiogiai. Aš jį darau, kaip matot, labai paprastai. Visiškai diržo pagalba. Nors dar galima buvo čia tokia lentelė padaryti. Arba kažkokį metalinį strypą prisukti, kad jisai va šitai va labai tvirtai laikytųsi. O mano dabar bus, žiūrėkit, kaip aš pasidėjau, pasiimu virvutę. Va čia prisisakau kilpelę tokią paprastą. Va. Čia yra mano buksiravimo, kaip sakoma, ir ištempimo, užbuksiruotant priekabus virvė, bet mes jį panaudosim tam, kad darbą mažiau reikėtų daryti. Padarysim tvirtinimui. Ir štai, žiūrėkit, mes pasiimam, viską užsitempiam, va. Opa, su šitą diržą pasikavojam. Ir ką mes turim? Visa esmė yra kame, kad mūsų, žiūrėkit, variklis
jau vaikšto kartu su valtim. Ir į šitą pusę jis nevaikšto, nes jį laiko laikikliai. Du. Reiškia, jis nei taip nejuda, nei taip. Plokštę pasidarėm. Hebra, matot, dabar plauksim į Nemunėlį ir bandysim gaudyti starkį. Jeigu kils kokių klausimų, klauskit, rašykit, viską patarsiu, pasakysiu, kaip pasidariau. Ar laikys? Klausimas. Tikrai laikys, labai pigu. Ir nėra čia ko mokėti buržuojam babkį per daug. Priklijuojamas rail blaza laikiklis. Tada koja. Tada vienas laikiklis. Kitas laikiklis. Lenta, pati pigiausia. Ten viduje, kaip matėt, tvirtinimo plokštė, žiedelis ir virbė. Na ir štai viską mes turim. O visą šitą reikalą mums reikia, aišku, užmaitinti kuo? Aišku, kad akumuliatorium. Ir jūsų dėmesio jau sekančiam video bus, kaip aš savo rankomis pasigaminau akumuliatorių iš mašininių celių. Na va, viskas veikia, pirmas inkaras, kuo puikiausiai stovim, inkaras laiko, nėra ką ar galvoti. Va jo, mes pirmam taške, pasitvirtino visi reikalai. Na va, puikiai funkcionuoja, variklis žipinėsinis veikia, visą žvejybą buvom patenkinti, liuks. Gali tikrai daryti plokštę, viskas veikia kuo puikiausiai, tik tai būtinai nepamirškite atramos čia ir viskas. O taip tai ledas, nerealiai.